Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Vilnių ir iš Norfos studijos dabar jau Citadele banko pristatomos rungtynės Vilniaus rytas Pasvalio pieno žvaigždės. Prie varžovų gynėjo, taip nutiko ir šį kartą Markelas Johnsonas nepataikė, du su pražanga, Arnas Butkevičius ir... Normantas iki galo. Įsivaizduoju. Kučas iš trijų taškų zonos, tai yra reta šį sezoną, labai reta. Per mačą, super. Kučas, geras jo perdimas ir Guščikas iš viršaus. Tai dabar žavus. Jo perdimas Pidis Smitui, Smitas kabina kamuolį Pasevičiui. Žinant Pasevičius, atsirinkti komandų naudingumo balus. Rytas pirmauja, pagalčių rodiklį 31, dabar jau 32. 12. Buvo, nekyla prie Petrilevičius. O, geras perdavimas ir pamėti Vilniečių iš akiračių. Tai yra Margerio Normanto draugai ir šeiminėlė. Margo. Toks užrašas puikuoja Vilniam. Ir kokį metimą išlankšto Vaidas Kariniauskas. Reidas į baudos aikštelę, posūkis į kairę. Jis ne tik tai sporto, bet ir šau. O Skučius pataiko antrą tritaškį, nu ar čia nešau? Vat, jeigu žygimas... Smitas, Butkevičius, Butkevičius, nu bet akamulį Laisnerį, šis iš toli, Rytas po minutės per traukėlės. Sega du tritaškius, pirima akamulį Radzevičius, skuba į priekį, greitasis Vilniaus puolimas, Smitas, Smitas iš trijų taškų zonos. Ir štai. Tai bando užvežti save ir komandos draugus, o dėl ryto atrodo, kad Vilniaus, oi, Margo, trys taškai. Nepelnysių žaidėjų jau nebėra. Pasižymėjo visi, Kristapas Glūdytis. Na, kai nėra, jis pražangos ribą Markelis Johnsonas. Laisneris Adomavičius, jis turi dar vieną šansą iš to paties taško, bet šį kartą taikliai. Ta minimali. Bet jeigu sugrįžta, o čia Glūdytis, trys taškai, trečia trita, na, antra trita. Labas gas, antrajame LKL rate, jau po truputį įsimėsnės Dansevičius. Rogalinė linija Uleckas, gražos perdimas Pasevičiui, blokuoja jo metimą Žygimantas Kučas, tačiau Martynas Pasevičius. 12 žaidėjų, bet dabar jau nebėra labai ką atleisti. O, ir vėl Glūdytis, ir vėl Glūdytis. Vesinkai išgliaudo šeimininkai. Uleckas ir vėl iki laisvo krepšininko ir iki tikro metimo sujuda kamuolys. Daneris Laisneris, galutinis šių rungtynių rezultatas, kas irgi yra gražu ir simboliška, atspindi pieno žvaigždžių kovą ketvirtajame kelinyje. Ketvirtą kelinį Pasvalio komanda laimi rezultatu 28-22 ir rungtynes pralaimi 16 taškų skirtumu.